ponas jūs Andrius, tai jum laiškas. Nu, ačiū. Mielas mano Andriuk, jeigu skaitai šį laišką, tai tavo močia mane tikriausiai į kapus nuvarė. Kadangi tu, mažas šūdžiau, vienintelis šeimoje gimėjai su buroku tarp kojų, aš tau palieku savo didžiausią turtą. Vyšnaitę, mylėk, prižiūrėk, saugok, tavo senelis. Tai šiandien atvažiavom galutinai jum papasakot apie šį Mercedes-Benz variantą, kuris jau galimai nugyveno daugiau nei pats senelis, kuris jį turėjo. Trumpai šiandien aptarsim ir padarysim lengvą apžvalgą apie Andriaus bolidą ir kaip jam sekės nugyventi, kaip minėjai, nuo gruodžio vidurio? Pusantro mėnesio. Tai manau pradėsim nuo esminio dalyko, kiek kainavo pati mašina, kiek iki šio laiko jam kainavo ją išlaikyti. Tai yra pinigais turbūt, nežinau, kažkokį servisą gal darė kažką tokio. Tai Andriau, kiek jinai tau kainavo? Kainavo pizzota be akumuliatoriaus. 500 eurų. Be akumuliatoriaus. Ir ta prasme jinai nebuvo tokio stovio, aišku. Kėbulas buvo geras, kaip Mersui buvo geras kėbulas. Sakai nuotraukų turi, tai man atrodo, kažkaip sugebėsim įdėti, jo. Tai va, tai va, atrodė dabar, vat, jeigu matot Mersas, kaip jis buvo visiškai lydovas. Ir, nu, dabar jis atrodo truputį kitaip. Jo privalumai buvo tiesioginės dujos veikiančios. Technikiniai iki 20 gegužės atrodo. Nes visada perka mašinas legalės, su draudimu ir legaliai važinėjom. Dar realiai čia turi būti biteris kitai žiemai. Dokumentaliai jis atlaikys, bet techniškai žiūrėsim. Ką dar tu investavai? 500 eurų už pačią mašiną? Atšėrus kokį jau mėnesį pakeitėm tepalus. Kas Kiek? Kainavo kokį 30 eurų. Ai, dar pakeisto žvakės ir oro filtrai. Nu, tai čia kas be ko, kad... Serviziukas padaryti. Kilovatai visi būtų. Tas navarikės. Kiek kainavo? Sakyt? Jo, jo. Po 12 eurų. Kam reikia, tas žino. Tai jo. Kas toliau, hidrą įstatėm. Pirktos abidvi priekinės lempos. Viena priekinė, viena galinė 15 eurų kainavo. Kita priekinė 5 eurų. Bet tai kaip mes sakyčiau visai neblogai. Čia, nu, natūraliai sudilo tiesiog ir viskas. Priekinį posūkį naujų buvo po pitaką. Pirkti iš Signedos kokybiškai, bet nebėra vėl. Kregždinis buferis, ačiū Vovkai. Bet kregždinis buferis visai tikrai gerai sulipo. Tavas net kai Andrius atsiuntė nuotraukas, aš net pas nustebau, kaip tai manoma gerai pritaikyti. Nu kaip tas pritaikymas, tai uždedi ir tinka. Nupirktos durys dabar yra, nes nusugedo šiek tiek. Šitos durys tikrai mačiusios geresnį dieną. Dar yra nupirktas galinis buferis. Ir kiek jis kainavo? Pitaką. Dar pas jie pagal spalvą. Labai panaši. Labai? Vyšninė raudona tokia. Toliau nupirkta buvo lempa, iš dužo nupirkta yra kita lempa, už 10 eurų, jau brangesnė. Ir kiek kūro išeina su tvarkingu 1.8 varikliu, kuris turi dujas tiesioginės? Šnekant litrais apie 4.50. Tai čia būtų maždaug dalinkit iš pusės ir gausit eurais, tai, nu, 200 eurų. Ant dujų. Čia yra mašina tokiam emocijom, kurių, nu, šiaip nenusipirksiu už 200 eurų. Bet nebuvo to vakaro, kada snigui mes nevažiavom. Šita mašina, ko pasižymėjo, tai senelis ją labai gerai prižiūrėjo ir jinai tikrai ilgai ir gerai laikėsi visus pasivažinėjimus, niekada nepasidavė, kas yra keisčiausia. Iš pirmo girdėjom kažkokį kle, bet tepaliuką pakeitėm. Pirmą mėnesį, ir tavęs pakeitėm tą paliuką ir viskas vėl susitvarkė, tai viskas tobulai dabar. Tai realiai apie pinigus tiek, dabar ekrane paminėsiu, va, kiek iš viso gavosi, arba kokį nors skaitliuką įjungsiu, tai va tas skaitliukas ir bus, kiek visa mašina kainavo per tą mėnesį su pusę, tarkim, drožimo jau jo, pilnai su mašina. Stipraus. Bet tokio stipraus, jo. Po to apieisim va mašiną ir parodysim, ką reiškia stiprus drožimas. I'm gonna get it.
daugiausia žmonių kankina žiemą, tai yra kaip valdosi Mersas, kodėl nekregždė, kodėl Mersas, va, kaip dėl valdomumo. Kažko šiai žiemai norėjo skito, galvojam apie Mersą arba Omega. Skorpas, Sierra dar, bet jau sunku rast už tokią kainą. Omega didelė pasirodė, nusprendėm perėti prie Merso. Šnekėta buvo su vienu žmogum, ar tikrai Mersas zaibys bus žiemai. Sakė, ne. Nes sakė, kad išsisuka ratai, išsiverčia ir pastovi stums priekį. Nu, jeigu jisai žiūrės tą video, supras, su kuo šnekėta buvo. Tai nepasiteisino viskas zaibys. Galimai melavo dėdė. Šiaip valdos labai gerai, išsukimo realiai užtektinai, kaip žiemai. Kas dar nežino, tai tarkim kregždės, jeigu taip procentaliai taip, iš galvos, tarkim 30, tai čia kokie 45 laipsniai būtų, nu taip, tiesiog iš galvos. Tai yra gan daug didesnis nei stokas kregždės. Beveik sulyginama tas pats, kas kregždės su stebulėm. Labai mažai trūksta iki stebulių setupo. Išsukimo nereikia, viskas idealu. Tai ko tau reikėjo, kad nei valdytųsi? Užvirint reduktorių, įdėti hidrą ir geros padangos. Jo, nu realiai, tas geros padangos, tai realiai šitą reiktų pabrėžti, tikrai reikia gerų padangų. Tavose netaupykit, dažniausiai Lietuvoje būna tas ledo paviršius, tai galima geriausia su šipais visada geriau. Ir dabar trečioji dalis, pagal kurią mes vertinsim šitą mašiną, tai yra Andriaus damage reportas. Tai aš net nežinau, nuo kurios vietos pradėti, nuo kurios norėtum pradėti vietos. Pradėjom nuo priekio. Kas buvo sulūžę, ką pakeitė maždaug ir nežinau, gal parodyk pirštu, pamandysim ras gal failuose, kaip atrodė tas krešas. Pats pirmas krešas tokiu dužo šitą lempą, bet dar buvo sveikas priekis. Ir nu, kapotas. Nedaug. Po to, jeigu dar tęsiant apie priekį, šitas kampas buvo suėjęs į Kęstučio galą. Ir už kokių 300 metrų suėjo šitas kampas į Kęstučio ratą galinį. Jau dužo mano lempą. Reiktumai. Ten jau dužo abi dvi lempos, abudu posūkiai, buferis. Telikas, man atrodo. Telikas šiek tiek palinko ir linko vairo traukė. Vairo traukės labai plonas, labai plonas. O kaip, ką darėt su vairo traukė? Užvažiavom ant estakados, atlinkėm ir toliau šėrim. Va tai va viskas paprastai. Nu, tą teks jaučiu cenzūruot. Žiemą nepamaišytų tokie dalykai. Tai žiemai būtinas apšvietimas, nes be apšvietimo tu nei gali normaliai kontroliuoti mašiną, nes tu, nu, realiai nematai, kur važiuoji. Visiškai. Nes paprastos lempos dar, kai jas išdaužai ir bele kaip sureguliuoji, tai nieko gero nebūna. O, o čia kaip lempa pasirodo. Čia kažkas reguliatorius? Jo, bet žinoma, čia kažkur turim. Nesvarbu. Čia atsitempia, sakyčiau, visai normaliai. Tobulai. Lenkstukas, va čia pirmas buvo Alekso mano duris. Jis man su ratu pradūris links. Nu, dar ir taip pasirodo būna. Jo, pirmas dalykas, pirmas krešas. Čia neaišku, nuo kada jau. Čia bus arba jūsų boskė, arba jalė. Vienas žvėjų, niekur daugiau. Kai kurie pažeidimai yra tie kartų pragauti svetimų žmonių, kad, ta prasme, nu tos arkos jau išbučiuotos svetimų žmonių, realiai viso grupinio. O kaip čia sudarim atsitiko? Tarasis ir toks liūdniausias, sakyčiau. Diena, ne diena, gal kelios dienos prieš balta kregždė su galu į duris. Bet neskausmingai. Neskausmingai, tik įlinko ir viskas. O po to važiavo priekį Vovka. Kad neatsitrenktų į važiuojantį priekinį šovę į pusnį, automatiškai greit sustojo. Šovė už šonų į galą. Truputį per greitį sustojo, bet kodėl čia lango nėra? Nuleidęs langą gal? Būtų gerai. O tai kas čia atsitiko? Langas dužo. Nieko, visiškai, jo? Gerai. Spėjo užsimerkt? Nežinau, neatsimenu. Tai va, galima atidaryti realiai. Nu, atsidaro tas duris. Čia matome stiklo likučius, salonas. Nu, čia biškis stiklaus visur likę, realiai ten va stiklo matom. Toliau šitos durys. Jau net nebepamenu į ką ir kur, bet žinau, kad ištiesinom, net nesimato. Jo, šitą video tikrai turim, kai Aleksas jis išmušinėjo. Kaip už žakėlį virksiu. Toliau, kalkokas pratarkuotas, tai čia Alės darbas yra video. Jo. O ką darai, kad tarkim moldingo nepames, nes čia viena iš didesnių problemų tai yra, kai šeri ir tarkim krenta visi moldingai. Labai geri fiksatoriai. Senelis davė. Senelis. O kur buferį pamėkiai? Pradėjo nuo čia kris, bet tada prilipinom jį su zateška, tai laikės. Toliau pradėjo iš tos pusės kris. Tai iš šito gabalo nebuvo, įdėjom kregždinį dalį. Tai gerai. O po to kažkaip visai nukrito iš visų galų. Tai dar bet buferį nekeitė. Nu jo. Buferį turiu, bus pakeitė. Jo.
pirmoji lempa dužo kiausų boskė, jisai lydino, ir bet aš jam su galu išdaužiau priekinę lempą. Ir buferį, ir lempą. Na čia kažkas įdomiau. Antrą kartą ta pati lempa dužo, dar nepakeista. Jeigu neklystų, taugiai atbojnikus ragavom. O kas čia taip įlenkė, nes šitą tikrai dar nemačiau. Iš kur čia šitas? Šitas neaišku. Čia tai labai panašu į atbojniką. Gali būt. Šita vieta arkos, tai jau su boskės sumuštinukai. Tai yra, kai dvi mašinos viena į kitą, tai va šonu jaučina. Jo, bet taip jau tvarkingai, nes čia žiūri ir duris, ir arka. Moldingai savęs vietu. Jo, moldingai, bet chromukas jau žiūri, nėra keleinių. Jo, čia defektas truputį. Ai, padėkokim kaimiečiam iš provincijos, iš Telšių, iš kurių buvo mašina pirkta. Improvizavo, nes neslėpsim šito, turbūt visi matė. Kas čia ir kaip, nes jaučiu pusę vis tiek nesuprasti. Pamėti veidrodžio korpusą, tai jie išpjovė iš bakelio, langų skyšio ar kažkokio kito. Ir nudažė. Ir nudažė. Nu bet laikė. Ir gražiai atrodo. Dabar dar laiko. Net neatskyriau, kad čia bakelis. Labai gerai padarė. Jo, kokybė. Toliau, sekantis sparnas. O tai kas jam buvo čia? Nežinau, dar galvoju. Ir... Jį čia išplėšė kažkaip? Kažkas čia su ratu kabimo greičiausiai. Šiaip kalpokai buvo lediniai ar ne visi? Buvo. Buvo visi kalpokai lediniai. Posūkis jau minėjai, pametėjai. Jo. Su lempom viskas aišku. Kas dar sveika, tai bagažinė ir stogas. O kas ant kapoto čia buvo, kad čia vaikščiojo žmonės? Kažką laipėjo gal. Šios žiemos tikiuos išliks stogas dar sveikas. Bet čia vienintelė mašinos dalis, kuri liko sveika. Bet esu buvęs ant jo irgi jau. Pala, čia stiklas? Jo, gali būti. Ai, nu. Patikimumas, grinai iš techninės pusės, kas pavedė, vat. Iš vadinamo kaip biteriui, visi žino, išvaizdos nereikia, tai tavo esmė realiai, kad laikytų techninę pusę biterio. Tai kas jam pasidavė? Subirėjo reduktorius. Tik vienas? Tik vienas dalykas. Nieko daugiau? Daugiau visiškai. Vairo draugė, bet čia, nu, atlenkta ir nesiskaitė. Jo, realiai, jo, jos net nereikėjo keisti. Tai realiai mašina patikima. Kai mato tiek ribotkis, jo. Nes kas matėt kelis mūsų video, tai pastebėjot, kad Andrius tikrai plesa kaip bachūras. Jam negaila tas mašinas, jis sako, nu, gazo atleidinėt nėra jam didelio tokio... Nesimoka. Jo, nesimoka tiesiog. Tai penktas, bet ne vienas iš svarbiausių biterio punktų, tai yra ar patogi ta mašina, kai tu sėdi salone. Kaip jauties viduj? Kaip taksė. Varai kai su taksu. Kaip dušmanas jauties. Bet taip normaliai. Kasėtė, išsiemi kokią nori. Langus visus keturis elektrą gali valdyti. Patgalnykai elektriniai, elektrinė štorkė galinė. Čia kokybė sen. Šviesios sėdynės. Čia jau nekožo, šalta nebus. Medžio apdaila visur. Nu, kai vairas atsisuka? Kartais jį paimi ir šveiti, tiesiog jis iš inercijos atsisuka jau. Nes šiaip Merso vairas truputį skiriasi nuo BMW. Jį realiai kažkaip vieną ranką patogiau valyti, kas yra keista, nes su BMW jis dvi rankos susidavant vairą būna. Kaip ir Andrius minėjo, nu, salonas pilna komplektacija. Šuniukas. Su šuniuku. Yra ir begai, mes nekuliganai kažkie. Tai kažkada jau minėjom tas hidro setupas, tai yra esminė. Lakingai, gražiai. Kaip čia jūs jį pasidarėt? Plokštelė? Plokštelė viduj, pakelimas viso korpuso. Ir rankinukas, kad patogiai būtų. Nu ir kaip jis tau? Rengindas? Viskas turkoja. Kabino reikia, viskas gerai. Ir jaučiu esminis salono klausimas. Pučia šiltą vėjuką? Čia mano pirma mašina, kuri žiemą pučia šiltą orą. Gerą mašiną. Kiek aš turėjau žiemą mašinų, biterių, jos visos nepūsdavo šiltą orą. O kas nors kartą žiemą yra važinėjęs mašinai, supranta, kad žiemą, nu, neįmanoma be pečiuko, tikrai neįmanoma. Tai einam dabar į lauką ir apibendrinsim šitą video, įvertinę šitą mašiną pagal visus punktus. Andriau, aš tau vardinsiu punktus, o tu vertink savo mašiną kaip winter beaterį šią žiemą. Tai yra pinigai, 5-baliai sistemai. Kiek žvaigždučių duotum? Manyčiau 5. Toliau, valdomumas. Kartais pritrūksta loko, bet nu realiai, kai nieks nelysta, tai 4 galiu drąsiai duoti. Toliau, damage'as. Kaip jinai atlaiko damage'ą, vat? Ar pavadintum ją tanku? 5 žvaigždės yra tankas, vienetas tai yra jinai porcelianą, žodžiu, lūštą.
4, nes 5 pas Vovką bus. Toliau būtų patikimumas, kaip ne. 5, vienareikšmės 5. Tiek ribotės su nekeistais tepalaisti. Ir realiai galutinis klausimas būtų, o kaip su stilium? Overall šitą mašiną, ar tau patinka joje važiuot ir koks jausmas joje važiuot? Kiek supratau žaigdučių? Visos. Visos. Dabar... Ne. 4. 4? 4, nes neturiu sėdinių žvalkalų tigrinių. Jo. Neturiu karūnos ant panelės. Kietai žiemai pataisys. Jo. Kaip atrodo Mercedes-Benz 202 po mėnesio su pusė lietuviškos žiemos? Andriau, ar pirktum antrą kartą šią mašiną žiemai? Tikrai taip. Tikrai taip. Gerai, Andriau, primink savo Instagramą žmonėm. Ne. Ne, gerai. Uždėsiu tagą. Aš priminsiu. Tai šiai dienai tiek. Tai va tokia suvestinė. Trumpai sakant, čia buvo Andriaus Mersas ir laukite kitų mašinų, kurias irgi taip pat apžiūrėsim ir žiūrėsim, kuri mašina geriausiai tinka driftui žiemą.